Koalicija su valstiečiais grasinantis nutraukti socialdemokratai ginčijasi vis labiau. Kai kurie socdemų lyderiai ėmė teikti, kad trauktis iš valdžios neįmanoma, nes to nenumato partijos statutas. Esą pagrindinėme partijos dokumente kalbama tik apie koalicijų sudarimą, o kas ir kaip turi spręsti dėl koalicijų išardymo, neparašyta nė žodžio. Mūsų statute yra tik tai užfiksuota, jog taryba tvirtina koalicinę sutartį. Ir praktiškai nėra jokio nurodymo arba užrašo arba normos teisinės, kaip reikėtų tą koalicijos sutartį nutraukti, jeigu reikėtų. Nes likščiol to nebuvo. Likščiol arba koalicijos mūsų, kuriuose mes dirbom, veikia iki galo, arba kaip 2004-2008 mūsų koalicijos partneriai tada irgi buvo maždaug tokio dydžio kaip šiandien valstiečių. Jie tiesiog patys subirėjo. Štai pagal statutą aiškiai pasakyta, kad taryba priima sprendimą dėl koalicijos sudarimo. Kitų žodžių nėra, tai yra veiksmažodžio. Socialdemokratų senbuviai aiškinam, kad spręsti tokios svarbos klausimam gali tik partijos suvažiavimas. Suvažiavimui sušaukti prireiktų maždaug 3-4 mėnesių, esą todėl greito pasitraukimo iš koalicijos negali būti. Socdemų vadovas tą patį statutą supranta kitaip. Jeigu yra pasakyta, kaip įeiti į koaliciją, lygiai taip pat pasakyta, kaip išeiti iš koalicijos, tai yra tie įgaliojimai yra suteikti partijos tarybai. Todėl bet kokie kiti samprotavimai ir išvedžiojimai neturi absoliučiai jokio pagrindo. Kai kurie socdemų lyderiai sako, kad nusprendęs palikti koaliciją be partijos suvažiavimo, Paluckas šiurkščiai pažeistų statutą. Tačiau pirmininkui tokie perspėjimai juokingi. Žmonės, kurie nori likti koalicijai, nori užimti postus, nori laikytis dabartinių darbo koalicijoje sąlygų, jie mano, jog išeiti negalima jokių būdų ir statutas to net nenumato. Bet iš tikrųjų yra kitaip. Dėl koalicijos likimo Paluckas žada kliautis partijos skyrių nuomonę. Kol kas iš 60 skyrių atsakymus pateikė 36. Iš jų net 26 siūlo trauktis. Matydamas tokias tendencijas, premjeras vis rimčiau svarsto, kaip reikėtų dirbti be socdemų paramos. Tada reikės priimti kitokius sprendimus, formuoti arba naują koaliciją, arba dirbti mažumos vyriausybėje. Politologai spėja, kad be socialdemokratų likusi valstiečių valdžia ims buksuoti dar dažniau, valstybėje bus mažiau stabilumo. Kita vertus, analitikus stebina ankstyvas socdemų noras palikti koaliciją. Pats principas yra tas, kad kuo valstiečiai labiau silpsta reitinguose, tuo labiau jie darosi pažeidžiami kaip koalicijos ašis. Galima išeiti ir tikėtis socialdemokratams išėjus atsiriekti valstiečių rėmėjų gabalą. Tačiau šiuo metu panašu, kad dar tas laikas neatėjo, nes nors valstiečių reitingai stilpsta, nėra ženklų, kad rinkėjai, kurie nusisuko nuo valstiečių, eina pas socialdemokratus. Tai rūkus miltai, kodėl nepasimėgauti dar keliais postais, kurį laikotarpį. Sprendimą dėl koalicijos socialdemokratai žada rugsėjo gale. Reporteris Artūras Paknys, Vilnius.